Pekino vasaros olimpinės žaidynės. Ir oficialūs delegacijos asmenys ir sportininkai, patys krepšininkai sakė, tikrai norime dalyvauti atidarime, nes niekad ankstesnėse olimpinėse žaidynėse nebūdavo galimybių. Ir priminsime, jog lietuviai praėjusiose žaidynėse Atėnuose iškovojo 3 apdovanojimus. 1 aukso ir 2 sidabro. Tai kas abejonės būtų malonu, jei pavyktų pagerinti tai, kas buvo padaryta prieš 4 metus Atėnuose.